Pastarieji pasaulio įvykiai kelia nerimą ir sėja mintis apie trečiąjį pasaulinį karą. Yra kuriamos įvairios sąmokslo teorijos, kurios bando patvirtinti kraupius įtarimus. Kai kurie gręžiasi net ir į aiškiaregystę. Anot Babos Vangos, aklos bulgarų aiškiaregės, kuri mirė dar 1996-aisiais, trečiasis pasaulinis karas jau čia pat. Prieš savo mirtį ji išpranašavo 2001 metų rugsėjo 11-osios teroro išpuolį Amerikoje, 2009 metų Barack Obamos, juodaodžio 44-ojo JAV prezidento atėjimą į postą, 2016 metų Didžiosios Britanijos sprendimą pasitraukti iš Europos Sąjungos ir net 2011-aisiais prasidėjusius neramumus artimuosiuose rytuose. Visos jos pranašystės siekia 85% tikslumą, todėl dauguma yra linkę tikėti jos įžvalgomis. Pasak mistikės, trečiasis pasaulinis karas prasidės, kai radikalieji islamistai panaudos cheminius ginklus prieš europiečius, o viso šio konflikto epicentru taps Sirija. Jos manimu, islamistai užkariaus Europą, įkurs islamo kalifatą, o savo sostinę paskelbs Romą. Visa tai turėtų išsipildyti maždaug 2024 metais. Tačiau pati Vanga buvo beraštė ir savo pranašysčių negalėjo įamžinti, todėl jos įžvalgas į istoriją įrašė jos pasekėjai. Be to, kritikai teigia, kad mįslingos Vangos pranašystės gali būti pritaikytos bet kokiam anksčiau ar vėliau įvyksiančiam įvykiui, todėl nėra jokių įrodymų, kurie patvirtintų jos žodžių tikrumą.